Naudojant lygtinius putų polistireno klojinius BPICF galima greitai ir nesudėtingai pastatyti šiuolaikišką ir šiltą namą. Pamatų rostverkui naudojami saraminiai U-formos blokeliai. Jie apsaugo betoną nuo kontakto su gruntu ir padeda išvengti šalčio tiltų. Antraeilė renkasi iš pagrindinių blokelių, viskas armuojasi ir užpilama betonu. Iš putų polistireno klojinių galima montuoti ir giluminius pamatus. Tokie šilti pamatai puikiai tinka karkasiniams arba kaip šiuo atveju namams iš BPICF klojinių. Namo sienos formuojasi iš pagrindinių blokelių. Blokai yra tikslių parametrų, lengvai pjaustosi yra sužymėti kas 5 cm. Tad dirbant su jais nekyla nesklandumų. Sistema sudaro 4 rūšių blokai – pagrindiniai, sąrėminiai, priešperdanginiai ir užsklandos. Išorinė blokelių sienelė gali būti 5, 10, 15 ar 20 cm storio. Vidinė sienelė yra 5 cm. Blokeliai lengvi, tad su jais dirbant nereikalinga sunkia svorė technika. Tarpusavyje blokeliai jungiasi tarsi vaikiško žaidimo kaladėlis. Surinktas karkasas armuojasi ir užpilamas betonu, kuris gali būti maišomas tiesiog statybų aikštelėje. Statant namą iš šių blokelių, sienos viduje galima išvedžioti ir paslėpti visas komunikacijas. Putų polistireno blokelių sistema turi užsklandas, tad be vargo suformuosite langų ir durų angokraščius, kurie neturės šalčio tiltų. Virš langų ir durų dedasi saraminiai U-formos blokeliai, o prieš perdangą – priešperdanginiai blokeliai. Perdanga gali būti surenkama, liejama. Taip pat galima naudoti gelžbetonines plokštes. Statyba paprasta ir greita, o svarbiausia gautas rezultatas – šiltas ir tvirtas namas. Namo sienos gali būti tinkuojamos, klijuojamos klinkeriu. Nutinkuotos sienos prieš gaisrinių atžvilgių yra visiškai saugios. 2013 metais prieš gaisrinių tyrimų centre buvo atlikti bandymai. Konstatuota, kad klinkeriu ir dekoratyviniu tinku padengta siena iš lygtinių putplasčio klojinių, net veikiama atviros ugnies, neužsidega. Tokios sienos su apdaila priskiriamos BS1 D0 klasiai. Tai yra sunkiai degančios, dūmų neišskiriančios medžiagos. Tad namas iš lygtinių putų polistireno klojinių yra saugus, tvirtas, o svarbiausia – šiltas.